Labas vakaras, gausus naujienų antradienis, apie jį panorama ir kviečiame artimiausią valandą praleisti prie ekranų. Japonijoje vasaros paralimpinių žaidynių atidarimo iškilmės. Tokijoje pasirengę startuoti 11 Lietuvos paralimpiečių. Visi pasiruošę tikrai padaryti geriausia, ką gali ir nebejoju, kad tai ir bus. Dar gruodį paskiepytų pirmųjų medikų antikūnų stebėsena patvirtina, kad trečiojo skiepo reikės. Kada ir kokią eilę žadama nuspręsti dar šią savaitę. Pusšimtį modulinių namelių migrantams dovanojanti Austrija ir Lietuva sutarė būtina stiprinti išorinio ES sienų apsaugą. Sutarėme, kad drauge sieksime turbūt kurti naują Europos migracijos politiką, kuri padėtų apsaugoti tiek Lietuvą, tiek ir kitas valstybės. Iš kultūros vertybių sąrašo išbraukus Cvirkos paminklą Vilnių žada jį perkelti į nacionalinį muziejų. Ukraina švenčia nepriklausomybės 30-metį, minio stebinčios paradą Kijeve ir prezidento pažadą susigražinti Krymą ir Donbasą. Olimpinėme Tokijo stadione įžiebta paralimpinių žaidynių ugnis. Lietuvos viltis golbolo rinktinė atidarimo ceremoniją praleido. Jau šią naktį jų laukia pirmasis susitikimas, o pirmoji kova su puikiai pažįstamais varžovais, kuriuos lietuviai nugalėjo Rio de Žaneiro finale. Svarbiausias neįgaliųjų sporto renginys skirtas priminti apie žmogaus teisų svarbą ir mažinti visuomenės atskirtį. Jungtinių tautų duomenimis 15% planetos gyventojų turi negalę. Su paralimpinėmis žaidynėmis prasidėjo ir 10-metį truksinti socialinę kampaniją skirtą mažinti neįgaliųjų žmonių diskriminaciją. Lietuvia! Pandemija skaudžiai kirto organizatoriams, kurie priversti varžybas rengti be žiūrovų, tačiau tikimasi, kad jų transliacijos bus rekordinės. Lietuvos trispalvė atidarime plazdėjo lengvatlečių Andriaus Kujos ir Oksanos Dobrovolskojos rankose. Šalies paralimpinės misijos vadovė Asta Narmontė sako, kad patirtis šventinėje ceremonijoje užbūrė nuoširdumu ir dalyvių, ir žaidinės priemančių japonų. Įspūdis yra ganėtinai stiprus ir labai įsimintina, ypač kai turi galimybę ir kai mes einame kartu su komanda, kartu su kitomis komandomis, kai stovi eilėje įeiti į stadioną, su visi pasipuošę gražiausiam aprangom, visi sveikinasi. Tai iš tikrųjų yra labai įspūdinga. Apskritai net važiuojant, taip yra įdomu, nes japonai tiesiog prie stadiono sustoja, prie gatvių mojuoja, visos gatvės japonų stovi, labai draugiškai pasitinka. Pati priimanti tauta, japonai, jie yra gal draugiškiausi šeimininkai, kurie galėtų būti. Jie palaiko kiekvienam žingsnį, jie ploja visada ir garsiausiai, jie sveikina, jie rūpinasi, iš tiesų tai jie girdisi visur, kur beitų, visur girdai ir užrašyta ir kas moka kalbą sėkmės, ačiū, laba diena, iš tikrųjų tas toks šiltumas labai jaučiasi kiekvienam žingsnį. Žaidynėse Londone ir Rio de Žaneire pats startavęs dabartinis paralimpinio komiteto prezidentas Mindaugas Bilius nostalgiškai prisimena atidarimo ceremonijos jaudulį. Pats atidarimas emocijas sukelia tokias, kad tu tikrai supranti, kad jau esi svarbiausias savo galbūt gyvenimo svarbiausiam startui. Tai yra, kai visas pasaulis stebi paralimpinės žaidynės, 4,25 milijardų žmonių stebės. Tai yra didelis skaičius ir kai tu gali nešti Lietuvos vėliavą, kai tu gali reprezentuoti savo šalį, tai yra Lietuva, tai yra tas jausmas, po kurio paskui irgi sunku naktį užmigti. Šventėje nedalyvavo Lietuvos golbolo rinktinė. Artimiausią naktį jos laukė pirmieji išbandymai Tokijuje. Į žaidynes Valdo Gicevičiaus vadovaujama komanda atvyko kaip favoritė. Ten silpnų varžovų nebūna. Visos turi titulus. Ir paralimpinių čempionų yra, ir pasaulio čempionų yra, ir Europos čempionų, ir prizininkų yra. Ten tokių outsiderių, sakyčiau, kad nebus. Yra sunku apginti titulą, bet jeigu eiti varžybas tik dėl kažkelintos vietos, o ne dėl pirmos, tai nebūtų tikslo. Tai mes einam visą laiką tik dėl pirmos. Šiąnakt 3:00 Lietuvos golbolo rinktinė pasitiks pirmuosius varžovus A grupėje. Tokijo paralimpinės žaidynės lietuviams prasidės nuo mūšio su revanšo siekiančiais pasaulio čempionais brazilais. Pakartojimas finalo Lietuva-Brazilija. Tai vieni iš pagrindinių konkurentų turbūt yra Brazilija. Kada komanda atvyko treniruotis į pagrindinę areną, jei neklystu, tai buvo vakar ir ten buvo tvarkoma rungtynių tablo, kur rodo rezultatą ir ten buvo rezultatas parodytas ne mūsų naudai, 4-2 brazilų naudai. Ir tą žaidėjai
treneriai, nu, žaidėjai, aišku, yra su regos negalė, tai jie to nematė, bet treneriai tą pamatė ir žaidėjams perdavė informaciją, tai manau, pyktis irgi šiek tiek yra. Paralimpinėse žaidynėse laukia golbolo rinktinės trijų Lietuvos lengvatlečių, plaukiko ir dziudo imtynininko pasirodymai. Visi jie bus transliuojami per LRT Plus kanalą ir naujienų portale LRT LT. Žaidynės vyks iki rugsėjo 5 dienos. Pusę metų stebėjusi Vilniaus Santaros klinikų paskiepytų medikų antikūnų kiekio kitimą ir susisteminusi rezultatus, Sveikatos apsaugos ministerija daro išvadą, kad netrukus reikės dar vieno skiepo. Nors vakcinos gamintojai nėra pateikę galutinių rekomendacijų, Lietuva greičiausiai šią savaitę nuspręs dėl trečios dozės būtinybės. Pirmieji medikai skiepą nuo COVID-o gavo dar praėjusių metų pabaigoje. Praėjus 3 ir 6 mėnesiams po skiepijimo Santaros klinikų darbuotojai tyrėsi antikūnų kiekį. Iš viso dalyvavo per 4000 medikų. Rezultatus apibendrinusi Sveikatos apsaugos ministerija apsispręs dėl trečio skiepo būtinybės. Tai padaryti planuoja dar šią savaitę. Darytina išvada, kad vis tik tai būtų reikalinga trečioji sustiprinančioji COVID-19 vakcinos dozė praėjus 6 mėnesiams, akivaizdžiai matyti, kad smarkiai sumažėja antikūnių skaičius ir jisai linkęs mažėti, na, panašiai po 0,1% per dieną. Viceministrės teigimu, visi paskiepyti darbuotojai turi daugmaž panašų antikūnų kiekį, nesiskiria nei tūkstančiais, nei šimtais. Bet pagal amžiaus grupės, nebejotinai vyresnių amžiaus grupėje, truputį mažesni antikūnų skaičiai, jaunesnių darbuotojų sveikatos priežiūros, kurie buvo tirti didesni, tačiau jie nėra tiek reikšmingi, kaip aš minėjau, kas skirtųsi labai dideliu intervalu. Šioje laboratorijoje kas 3 mėnesius buvo tiriama, kaip kinta paskiepytų medicina praktika laboratorijos darbuotojų antikūnų kiekis. Iš viso skiepą gavo per 200 jos darbuotojų. Laboratorijos direktorius tikisi, kad rezultatai paskatins skiepytis dar neapsisprendusius. Po skiepų kaida buvo daryta ir pažiūrėta, kokia yra reakcija, kiek pasigamino antikūnų praėjus 2 savaitėm. Tai visi buvo teigiami ir buvo gana aukšti titrai. Pasidarius po 3 mėnesių, sumažėjimas buvo nuo 3 iki 5 kartų antikūnių jau. Tai dabar vat pats įdomiausias bus tyrimas, kada mes padarysim po 6 mėnesių. Mokslininkė Aurelija Žvirblienė sako nebejotinai, trečia dozė sustiprins imuninį atsaką ir tai ypač aktualu medikams, kad jie neužkrėstų ligonių. Vis tik jos teigimu, kol kas vienareikšmiško atsakymo apie trečią dozę dar nėra. Gamintojai dar nėra irgi pasakę galutinės nuomonės. Tik tai yra tokie pasamprotavimai, kad ta trečioji dozė gali būti reikalinga tarp 6 ir 12 mėnesių po pilno vakcinacijos kurso. Iš kitos pusės yra Pasaulio sveikatos organizacijos pozicija, kad šalis neturėtų skiepyti skubėti trečiąją dozę, tol kol kitoms pasaulio šalims dar labai trūksta vakcinų. Lietuva viena pirmųjų ES šalių trečia vakcinos doze jau pradėjusi skiepyti didžiausios rizikos pacientus. Izraelyje atliktas tyrimas parodė, kad trečioji Pfizer vakcinos dozė 60 metų ir vyresniems žmonėms suteikė 4 kartus didesnę apsaugą nuo COVID-o nei 2 dozės. Švietimo ekspertas Ainius Lašas suabejojo, ar naujais mokslo metais moksleiviai jau po mėnesio vėl nebus priversti grįžti į nuotolinį ugdymą, nes pasak jo nepakeistos karantinavimosi tvarkos. Švietimo ir mokslo ministrės teigimu reikia neraudoti iš anksto, laikytis nustatytų taisyklių, skiepytis ir raginti taip elgtis ir kitus. Kauno technologijos universiteto socialinių, humanitarinių mokslų ir menų fakulteto dekanas Ainius Lašas sako, iki vakar dar tikėjęs, kad šiais mokslo metais vaikai eis į mokyklas, o ne mokysis nuotoliniu būdu. Dabar teigia nebetikintis. Vakar vakare gavome žinutę, kad mūsų vaikas penktadienį turėjo kontaktą su kitu vaiku, kuris turi COVID-ą.
Ir dėl to dviem savaitėms dabar turės karantinuotis. Tai darželinukė mūsų. Švietimo ekspertas, kurio visa šeima COVID-u persirgo, kovą stebisi, kad karantinavimo situvarkos nepakeistos, nors didelė visuomenės dalis jau yra pasiskiepijusi ar persirgusi. Jeigu pradėsim taikyti tas pačias taisyklės, kaip pernai metais, tai aš manau, kad mes per mėnesį visos žemesnės klasės išeis į nuotolį. Nes aš neįsivaizduoju kito scenarijaus, turint omeny dabartinį spartų augimą COVID-o atveju ir turint omeny, kad tie vaikai bus kartu klasėje. Kai aš matau tuos sprendimus dabar, man atrodo, kad mes tos situacijos nesuvaldysime. Ir tai, kad politikai kalba apie tai, kad bus tas kontaktinis mokymas, tai aš pradu įtart, kad jisai bus gal rugsėjo mėnesį. Tai toks labai pesimistiškas požiūris. Na, ir mane net stebina toksai požiūris. Na, tai dabar visi susieskim ir paverkim ir negrįžkim iš viso. Mano tikslas yra, kad mokiniai būtų mokyklose. Ir aš noriu pasakyti visiems skeptikams, kad tai priklauso nuo jų lygiai taip pat. Švietimo forume naujiems mokslo metams aptarti dalyvavusi ministrė sako, kad nuotolinio mokymo bus išvengta, jei visi laikysis taisyklių, ne tik patys skiepysis, testuosis, bet ir aplinkinius ragins taip elgtis. Ne, kaip sakant, iš anksto raudokime dėl to, kad kažkas atsitiks, o darykime tai, kas priklauso kiekvienam iš mūsų padaryti. Ministrė tikina, kad mokykloms pateiktos detalios rekomendacijos, kaip elgtis, kad rugsėjo pirmąjį ruošiami mokyklų suolai būtų pilni visus mokslo metus. Dėl izoliacijos spręs Nacionalinis sveikatos centras. Čia jau jų yra kompetencija įvertinę srautus ir įvertinę kontaktą su tarp vaikų. Visuomenės sveikatos centro atstovė sako, kad neseniai persirgė ir pasiskiepė moksleiviai, jei klasėje kas susirgs, ir toliau galės eiti į mokyklą. Tarp 12-15 metų vaikų pasiskiepė 15%. Izoliavimo pačios taisyklės nesikeičia. Izoliacija siunčiami tiek vaikai, tiek suaugę tie, kurie turėjo didelės rizikos kontaktą. O dabar atsirado naujas veiksnys – skiepai. Taigi tie, mano minėti, 15% iki 15 metų vaikai, na, jie niekaip neįsi izoliaciją. Niekada visa klasė neina izoliaciją, jeigu nėra būtina. Tai sprendžia visuomenės sveikatos specialistai. Kiek kita situacija yra iki mokyklinėse ugdymo įstaigose, na, dažniausiai tenai kontaktai yra labai vaikų labai artimi. Tačiau likus vos savaitį iki rugsėjo pirmosios, mokyklos dar nėra gavusios sveikatos apsaugos ministro patikslinimo, kaip rekomenduojama valdyti moksleivių srautus. Tai yra, kiek moksleivių vienu metu gali būti tose pačiose patalpose. Labai svarbu švietimo įstaigom tinkamai valdyti srautus. Vėlgi, mes labai laukiam operacijų vadovo patikslinimo sprendimo, tikimės, kad jis bus greitų laiku. Čia priklauso nuo sveikatos apsaugos ministerijos, ne nuo švietimo ir sporto ministerijos, ir tikimės tų sprendimų greičiau. Sveikatos apsaugos ministro atstovė spaudai sako, kad sprendimai užtruko dėl derinimo su savivaldybėmis ir tikina, kad jis bus šią savaitę. Modulinius namelius migrantams suteikusios Austrijos ministrai su Lietuvos valdžia sutarė, kad reikia keisti ES migracijos politiką. Anot Austrijos vidaus reikalų ministro, bendrija turi pradėti rūpintis savo sienos apsaugą. Į Austrų atvežtus namelius persikel šiuo metu prie Medininkų palapinėse gyvenantys migrantai. Help me Germany, help me France. Okay, help me. Taip migrantai kreipiasi į vakarų Europos valstybės. Grįžti namo nenori, bet čia sąlygomis piktinasi. Nuo tada, kai čia atvykome, iki dabar neturim telefonų, negalime susisiekti su artimaisiais. Vakar nualpau, mane išvežė pas gydytoją. Jis pasakė, kad man trūksta įvairių maisto medžiagų. Jie žada mums geresnį maistą ir tiek. Į stovyklą atvyko Seimo kontrolierių įsteigos žmogaus teisių biuro vadovas Vytautas Valentinavičius, kurią migrantai vardijo nusiskundimus. Europos tarybos žmogaus teisių komisarė kreipėsi į premjerę Ingridą Šimonytę, ragindama per migrantų krizę nepamiršti tarptautinių įsipareigojimų žmogaus teisėms. Komisarė atkreipė dėmesį, kad migrantai apgyvendinami sulaikymui prilygstančioms sąlygoms. Taip pat įspėja, kad automatiškai apgręžiant migrantus pasienyje nėra galimybės identifikuoti, ar jiems negresia pavojus. Šimonytė sako, kad į Lietuvą atvykstantys migrantai vargiai gali būti laikomi pabėgėliais.
Padvarinių užkardoje migrantai šiuo metu gyvena taip, miega ant štai tokių sulankstomų lovų ir sako, kad sąlygos čia yra prastos, ypač maistas. Sako, kad valgyti gauna tik štai tokius konservus. Maisto tiekimas užkardose yra prastesnis galbūt negu stacionariose vietos. O kodėl ir kodėl tas neištaisyta? Tai kai perkelti bus į stacionarias vietas, tada be abejo ir pagerės ir sąlygos. Na, sprendžiami tie dalykai. Kaip? Nepavyksta, kaip suprantam. Na, artimiausiu laiku įsispręs. Šalia palapinių jau pradėti statyti moduliniai nameliai, kur netrukus bus perkelti migrantai. Kiekviename namelyje po 4 lovas. Iš viso Austrija Lietuvai suteikė 50 namelių. Lietuvoje taip pat dirba 13 Austrijos EkoKobra specialiojo dalinio pareigūnų. Čia migracijos situaciją aptarti atvykę Austrijos ministrai žada ir tolesnę pagalbą. Austrijos vidaus reikalų ministras sako, kad padės Lietuvai derybose su Europos Sąjunga dėl finansinės pagalbos statant tvorą pasienyje su Baltarusija. Europos komisija daugiau galvoja apie tai, kaip investuoti į namelių statybą, bet negalvoja, kaip apsaugoti sieną. Ministrai sako, kad apskritai laikas keisti ES migracijos politiką, nes dabar turimi instrumentai kovai su neteisėta migracija ne visada tinkami. Sutarėme, kad drauge sieksime turbūt kurti naują Europos migracijos politiką, kuri padėtų apsaugoti tiek Lietuvą, tiek ir kitas valstybės, kurios nebejotinai ateityje susidurs su panašiomis krizėmis. Karas sekintas solidaritėt. Šiandien mums reikia žiūrėti, kaip su tuo cinišku trečiųjų valstybių elgesiu visi kartu elgsimės. Pasinaudoti migrantais ir paversti ginklu – tikrai ciniškas Lukašenkos elgesys. Visiems aišku, kad mes, kaip ES valstybės, turime kalbėti vieningai. Turime apsaugoti išorines ES sienas ir visi kartu bendradarbiauti. ES migracijos politikos peržiūrėjimo siekti kartu su Latvija ir Estija ragina ir prezidentas Gitanas Nausėda. Jis taip pat ketina kelti klausimą dėl tvoros statybų finansavimo. Šiemet į Lietuvą per sieną su Baltarusija pateko per 4100 migrantų. Apie migracijos politiką ir dienos temą įprastu metu panoramoje 9. Šią naktį Lietuva iš Kabulo turėtų būti atskraidinta 14 su Lietuvos kariuomenė Afganistane dirbusių vertėjų šeimų, iš viso 50 žmonių. Su Lietuvos kariuomenė Afganistane darbo sutartis turėjo 115 vertėjų. Užsienio reikalų ministras tikisi, kad antrąją vertėjų ir jų šeimos narių grupę pavyks perkelti į Lietuvą artimiausiu metu. Praėjusią savaitę į Lietuvą Spartanu iš Ispanijos atskraidinta pirmoji 6 asmenų afganistaniečių šeima priversta palikti Kabulą dėl bendradarbiavimo su vakarų institucijomis. Tai yra pirmoji grupė šiandien, kurią jau pavyko pakelti į orą ir išskraidinti. Tikslas yra toks, kad visi maksimalus kiekis žmonių, kuriuos mes esame pajėgus išgelbėti, kad mes dėsim visas pasankas, kad taip ir būtų. Mūsų komanda, jie dirbs iki paskutinės minutės tol, kol galės, kad tie žmonės grįžtų, pasiektų Lietuvą, na ir vėliau taip pat, kad ir pati ta komanda mūsų galėtų saugiai grįžti namo. Po virtualaus susitikimo su didžiojo septyneto lyderiais Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas nusprendė laikytis pirminio plano ir baigti pajėgų iš Afganistano atitraukimą iki rugpjūčio 31 dienos. Sąjungininkai sako, kad iki to laiko nespės evakuoti visų jiems padėjusių afganistaniečių. Miniom žmonių toliau buriantis prie Kabulo oro uosto, Talibanas ragina juos skirstytis namo ir dar kartą įspėjo Jungtinės valstijas ir jų sąjungininkus pasitraukti iki rugpjūčio 31-osios. Norime perduoti amerikiečiams, kad jie atitrauktų visus savo piliečius per duotą laiką. Jie tam turi visas galimybes lėktuvų. Jie kontroliuoja oro uostą ir todėl gali evakuoti visas savo pajėgas ir samdinius. Evakuoti afganistaniečių neleidžiame ir nesame tuo patenkinti. Talibanas žada amnestiją, tačiau išskristi bandantys žmonės tuo netiki. Nėra jokio skirtumo tarp šiandienos Talibano ir Talibano prieš 20 metų. Jų buvusi valdžia žudė. Nežinau, ar žudyti pradės ir ši, bet išvykstame, kol situacija bus aiškesnė. Nors aiškina, kad žmonėms nėra ko bijoti, Talibanas taip pat sako, kad dėl saugumo moterims verčiau likti namuose, esą bent laikinai. Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto vadovė perspėjo, kad Talibano pažadai saugoti moterų, etninių ir religinių mažumų teisės dar nevirto realybę, o šiurpių nusikaltimų jau apstu. Tarp jų mirties bausmės civiliams ir Afganistano saugumo pajėgų nariams, moterų teisų ribojimas, įskaitant apribojimus judėti ir mergaičių galimybę lankyti mokyklą, taip pat vaikų verbavimas į kovines pajėgas.
Nors sąjungininkų lėktuvai ir kariniai ir užsakomieji iš Kabulo oro uosto kyla vienas po kito, visiems jiems padėjusiems afganistaniečiams išvykti nepavyks. Šiuo metu didžiausias iššūkis yra laikas, lenktynėse su laiku pralaimime. Kitas iššūkis yra patekimas į Kabulo oro uostą, nes numatyti laiko tarpai labai trumpi, kai suprantama leidžiasi tiek daug evakuaciją vykdančių lėktuvų. Sąjungininkams spaudžiant Jungtinės valstijas pratęsti evakuacijos terminą, surengtas virtualus didžiojo septyneto susitikimas. Dar prieš susitikimą prezidentas Joe Bidenas sakė, kad netekčių bus bet kokiu atveju, mėnesio anksčiau ar vėliau. Pentagonas patvirtino, kad planai nesikeičia. Prezidento nurodymas užbaigti atsitraukimą ir evakuaciją iki rugpjūčio 31 dienos. Vadovaujamės šią direktyvą. Talibanui grasinant pasekmėmis, Jungtinės valstijos galvoja ir apie 6000 Afganistane tebesančių karių, kuriems taip pat reikės kelių dienų saugiai išvykti. Sąjungininkė sako, kad pakeisti juos savo pajėgomis neišeitis. Tai nėra klausimas, ar galėčiau pasiųsti tūkstančius britų karių ir apsaugoti oro uostą. Taip, galėčiau. Tikriausiai galėtume įtvirtinti oro uostą keliems mėnesiams, gal metams ar dviejiems. Bet dėl ko? Kokiu tikslu? Kad juos būtų šaudoma, jie būtų puolami, kad būtų įžiebtas nuolatinis konfliktas. Net ir nutraukus evakuaciją, Jungtinių tautų pareigūnai įspėja, kad daug žmonių įsigalėjus Talibanui ir toliau ieškos prieglobščio užsienyje, pirmiausia, bandydami bėgti į kaimyninę šalis. Ukraina švenčia nepriklausomybės 30-metį. Ta proga Kijeve surengtas iškilmingas karinis paradas, pirmas per pastaruosius kelerius metus. Nors pirmaisiais dviejais valdymo metais karinių paradų nerengė, sakydamas, kad reikia telktis į karą rytuose, svarbaus jubilėjaus nepriklausomos Ukrainos 30-mečio proga šeštasis šalies prezidentas Volodymyras Zelenskis padarė išimtį. Slava Ukrainė! Stebint svečiams, trims buvusiems Ukrainos prezidentams, 14 užsienio šalių vadovams, įskaitant Lietuvos prezidentą ir skambant himnui iškelta valstybinė vėliava, nepriklausomo šalies simbolis. Bet Zelenskis priminė 1000-metę Ukrainos valstybingumo tradiciją. Šiandien švenčiame 30 metų jubiliejų, kaip paskelbta Ukrainos nepriklausomybė. Tačiau sąžiningiau mano nuomonė būtų sakyti atkurta Ukrainos nepriklausomybė. Centrinėmis Kijevo gatvėmis riedėjo tankai, šarvuočiai prieš raketinės gynybos sistemos. Odesos uoste paradą surengė Ukrainos karinio jūrų laivyno daliniai. Padangėje didžiausias pasaulyje krovininis lėktuvas ir naikintuvai. Gatvėmis žygiavo skirtingų ginkluotųjų pajėgų daliniai, taip pat užsienio valstybių karinių pajėgų atstovai, nuo Jungtinių valstijų iki Lietuvos. Taka Ukraina. Tokia šalis tampa NATO sustiprintų galimybių partnerė. Tokia šalį oficialiai parems kiti, kai ji pateiks prašymą stoti į Europos Sąjungą. Bet tokiai šaliai pakvietimo nereikės, ji pati bus paprašyta. Kalbėdamas susirinkusiems svečiams, Ukrainos prezidentas dar kartą pažadėjo, kad Ukraina susigražins Krymą ir Donbasą. Tą patį jis sakė ir per pirmąjį Krymo platformos susitikimą vakar. Renginį lankydamasis Vengrijoje supeikė Rusijos diplomatijos vadovas. Tai rusofobiškas dirbtinis veiksmas. Tokios tendencijos bus toliau kuriamos atspindint ekstremistinį, neonacistinį šiandienos Ukrainos elgesį. Ukrainos tarnybos, o taip pat vakarų pasaulio lyderiai mėgaujasi tokiu elgesiu. Karinį paradą Kijeve stebėjo tūkstantinės minios, nors švenčia 30 laisvės metų, kai kuriems susirinkusiems būtent Rusijos įvykdyta Krymo aneksija ir karos Donbase žymi kelio link tikros nepriklausomybės pradžią. Iki 2014-ųjų tai tebuvo laisvadienis, bet dabar tai didžiulė šventė. Nepriklausomybę prieš tai įgyjome per lengvai. Ukraina nepriklausomybę nuo Sovietų Sąjungos paskelbė 1991-aisiais, žlugus pučiui prieš Michailą Gorbačiovą. Prezidentas Gitanas Nausėda Kijeve dalyvavo atidengiant Konstantino Ostrogiškio antkapinį paminklą Uspenija Sobore. Soboras buvo sprogdintas per antrąjį pasaulinį karą ir atstatytas nepriklausomoje Ukrainoje. Iš ukrainietiškų žemių kilęs vienas žymiausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karvedžių pasižymėjo kariniais gebėjimais ir nuopelnais. Daugelį mūšių laimėjo jo vadovaujami pulkai 1514 metais prie Oršos sutriuškino Maskvos pajėgas ir sustabdė tolesnį kariuomenės veržimąsi.
Policijos generalinis komisaras primena, kad rengti didelius protestus prie Seimo draudžia įstatymai. Todėl siūlo dar vieną šeimų maršo planuojamą protestą leisti rengti, pavyzdžiui, Vingio parke. Bet žada, jei renginys vyks prie parlamento, pareigūnų netrūks, o į menkiausią provokaciją bus reaguojama griežtai. Dar vieno panašaus protesto dėl planuojamų ribojimų neturintiems skiepo ar nenorintiems testuotis šalia Seimo gali ir nebūti. Policija pabrėžia, kai po tokių piketų kyla riaušės, renginių organizatoriams tenka priminti įstatymus. Masiniai protesto renginiai galimi tik 75 metrai nuo Seimo, todėl vienintelė vieta – automobilių stovėjimo aikštelė. Darbo dienomis ta aikštelė būna užpildyta transporto priemonėmis, tai faktiškai jokia kita vieta, ar nuo upės pusės, ar nuo kitos pusės, jinai netinkama dėl to, kad bus pažeidžiami susirinkimo įstatymo nuostatos. Atsikratyti šitą vyriausybę, atsikratyti šito išdavikiškų Seimų. Policija siūlo rugsėjo 10 dieną planuotą protestą rengti kitur, pavyzdžiui, Vingio parke. Bet organizatoriai primena teismo išaiškinimą, kad jie renkasi vietą, laiką ir būdą. Seimas! Pasirinkta būtent, kad Seimo sesija prasideda, kad Seimas suprastų, kad yra jų darbdaviai susirinkę pažiūrėti, kaip jie dirbs. Vingio parkas buvo gegužės 15 dieną, kad pabustų žmonės iš letargo miego. Bus leista ar nerinktis prie Seimo, policija sako, griežtai reaguos į menkiausias provokacijas. Taip, esminių skirtumų bus. Kokie tie skirtumai bus, tai yra susiję jau su tarnybos paslaptim, bet aš manau, kad jūs plikakim pamatysite tos skirtumus. Policijos bus tiek, kiek reikia. Protestuoti prie Seimo dar kartą gali neleisti ir savivaldybė. Iš naujo derinti leidimą planuojama po savaitės. Ta teisė savivaldybė turi. Natūralu, kilus ginčui, viskas keliasi į teismą ir trečia nepriklausoma šalis išgirsta vienos ir kitos šalies argumentus ir priima sprendimą. Tai tokią teisę mes turime. Ar argumentai, naudojantis tą teisę, yra teisėti, jau pasako teismas, jeigu yra apskundžiama. Bet organizatoriai kartoja, apie atšauktą leidimą jų niekas neinformavo. Jis vis dar įkeltas į savivaldybės duomenų bazę ir esą gali derėtis nebent dėl techninių renginio detalių. Rugpjūčio 31 vyks kažkoks tai pasitarimas, kiek reikia aikštelių, kiek reikia to ar apsaugos, ar pagalbos, ar kiek gatvių reikia uždaryti. Kai jie neužeina už neapykantos kalbos ribų, kai nenaudojami kažkokie simboliai, kokių mes matėme rugpjūčio 10 dieną, tokie renginiai yra demokratinės valstybės vienas iš svarbių elementų. Šeimų sąjūdžio atstovai sako dar iki rugsėjo 10-osios pasirengę susitikti ir su Seimo pirmininke. Tačiau yra vienas trukdys. Seimą neįleidžiama be galimybių pasų. Iš mūsų organizacijos tarybos narių nei vieno žmogaus nėra, kad turėtų tą galimybių pasą ir nei vienas nesiruošia jų. Klausim Seimo kanceliarijos, gal gali kažkokią kitą vietą pasiūlyti. Riaušių byloje iš viso buvo sulaikyta apie 40 žmonių. Įtarimai dėl neramumo organizavimo pareikšti 31. Paveldosaugininkai išbraukė Petro Cvirkos paminklą Vilniuje iš kultūros vertybių sąrašo. Paminklo nukėlimo šalininkai sako, kad Lietuvos sostinėje nėra vietos sovietų kolaboranto paminklui. Norintieji išsaugoti monumentą teigia, kad siekis be to dairiškai naikinti sovietinį paveldą niekuo nesiskirtų nuo sovietinės cenzūros. Iškilus rašytojas ar Lietuvos išdavikas. Diskusijos apie Petro Cvirkos asmenybę netyla jau kuris laikas. Dar ir šiandien netrūksta ginčių, ar jam skirta paminklą sostinės centre saugoti ar nukelti. Tik tai griauti. Jis yra nusikaltėlis, jis yra Lietuvos tautos išdavikas. Nu, tai vis tiek kažkoks paminklas, istorijos. Kokia bebūtų ta istorija, yra istorija. Ir jis turėtų būti. Manau, kad mes turim labiau nusipelnusių žmonių Lietuvos istorijai negu tokie. Palikti. Kodėl? Nu, šiaip istorija vis tiek niekur nepadėsi. Vis dėlto istoriją kitur padėti galima. Šiandien paveldosaugininkai nusprendė išbraukti Petro Cvirkos paminklą iš valstybės saugotinų sąrašo. Esminis argumentas, tai be abejo visiems žinomas ir dažnai kartojamas, kad Cvirka tai buvo Lietuvos pilietis, kuris pardavė Lietuvos interesus, kolaboravo su okupantais ir priminėjo sprendimus, dėl kurių nemaža Lietuvos piliečių nukentėjo. Toks paveldosaugininkų sprendimas reiškia, kad valstybė nebesaugos Petro Cvirkos paminklo kaip vertybės. Tolesnis jo likimas savivaldybės rankose ir jis panašu jau nuspręstas. Šis paminklas daugiau šitame skvere turėtų nebestovėti.
Kiek anksčiau Vilniaus meras Remigijus Šimašius sakė, kad paminklas Cvirkai turėtų likti ten, kur yra, tik kitaip apipavidalintas. Dabar, pasak vicemero Benkunsko, miesto valdantieji, tai yra ir meras, sutarė paminklą iškelti į nacionalinį muziejų. Mes labai aiškiai pasakom, kad Vilniaus, Lietuvos sostinė Vilniuje paminklai yra statomi Lietuvos didvyriams, o ne kolaborantams. Prieš porą metų Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centras konstatavo, kad rašytojas aktyviai kolaboravo su sovietų valdžia. Petro Cvirkos anūkas sako, tai tik vienos centro darbuotojos nuomonė. Be to, pasak rašytojo Vaikaičio, apmaudu, kad šiuo klausimu taikomi dvejopi standartai. Visuomenė bandoma nupaišyti kai kurių neva nusipelniusių žmonių istorines klaidas, kad lygtai jų nebuvo, ir užmesti juodą šešėlį ant tų žmonių, kurie galbūt kur kas yra mažiau nusidėję. Tai turi būti rastas kažkoks kraštinis. Ir vienas iš jų yra mano senelis. Petro Cvirkos klausimą menotyrininkė Laima Kreivytė vadina ironišku. Esą bandydami reguliuoti, kas yra kultūra ir kas ne, politikai elgiasi panašiai kaip sovietmečių, už kurio nevašlovinimą ir yra pasmerktas Cvirka. Aš nemanau, kad tai yra tik politinis klausimas, tai yra ir kultūrinis klausimas, tai yra ir viešų erdvių klausimas. Tai mūsų istorijos, kaip ją užrašė įvairios kartos miesto audinyje. Tai yra istorinė vertybė. Paveldosaugininkai taip pat spręs paties skvero apsaugos klausimą. Norima, kad erdvė, kurioje šiuo metu stovi paminklas Cvirkai, net jį nukėlus, liktų beveik nepaliesta. Savivaldybė ramina, jokių statymų toje vietoje nebus. Dabar dienos tema, o po 14 minučių vėl tęsime panoramą. Vieno žinomiausių Honkongo naujosios bangos kino režisierių Wong Kar-wai'aus filmų retrospektyva Vilniuje. 5 iš 7 restauruotų jo filmų. Komandos komplektavimo darbus užbaigusio Kauno Žalgirio direktorius sako, kad paskutinis naujokas turi daug neatskleisto talento. Labas vakaras, čia dienos tema, studijoje dirbu aš, Raigardas Musnickas. Aštrėjant migrantų krizei, tiek Lietuvos, tiek Europos politikai vis dažniau ima kalbėti apie tai, jog reikia keisti požiūrį į migraciją. Kažkada sienas nuo svetimšalių, stačiusios ir dėl to kritikos sulaukusios šalis šiandien nebeatrodo taip baisiai. Kas negerai su migracijos politika ir kaip ji gali būti keičiama? Apie tai šiandien ir kalbėsimės dienos temoje. Ir šiandien čia studijoje pas mus Linas Linkevičius, ambasadorius migracijai. Sveiki. Ir nuotoliniu būdu Virginijus Sinkevičius, Europos komisaras. Sveiki, komisarė. Labas vakaras. Pone Linkevičiu, tai pradėkime nuo to, kad šiandien Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sakė, jog svarbu kurti naują ES migracijos politiką. Kas blogai su senaja? Na, matot, mes matome vis daugiau tų pavyzdžių, kai mes kalbame apie hibridines grėsmes, mes kalbame apie tokias asimetrinės atakas, netradicinius būdus, ir kaip nebūtų keista, net ir migraciją pasirodo galima naudoti kaip spaudimo priemonę, instrumentalizuojant tos žmonės, ir ką mes matome dabar vykdo būtent Baltarusijos režimas. Buvo tokių požymių ir anksčiau, tiesą sakant, ir kažkas tai panašaus vyko 2016 metais Norvegijos, Suomijos pasienyje iš Rusijos pusės. Taip pat buvo daug nerimo, gal tik skaičiai nebuvo tokie, ar ne. Bet dabar mes matome, kad vyksta būtent organizuota tokia kaip ir ataka. Ir jeigu cituoti Europos pareigūnus ir Virginijaus kolegė, Johansson komisarė, taip pat atvykus Lietuvą, pasakė, kad vyksta hibridinė agresija, taip, prieš Lietuvą. Vadinasi, pasikeitė iš esmės procesas, tai nėra natūrali migracija, natūraliai vykstanti, su kuria galima tvarkytis, turint tam tikras politikas, bet reikia matyti adaptuoti ir mūsų priemonės, kad užkirsti kelią, užkardyti neteisėtus veiksmus, nusikalstamus veiksmus. Todėl reikia patikslinimų dėl procedūrų, dėl sienų sustiprinimo ypatingai. Dar išskirčiau atskirai gražinimo procesą neteisėtų migrantų, tie, kuriems nesuteikiamas, sakysim, pabėgėlio statusas. Taip kad visas spektras yra klausimų ir jie artimiausiu metu, tikimės, bus nagrinėjami.
Pone Sinkevičiau, Austrijos vidaus reikalų ministras šiandien atvykęs į Lietuvą sakė, kad jam neaišku, kodėl Europos komisija nesupranta, kad svarbu ne tik pasirūpinti nelegaliais migrantais, bet ir labai svarbu pasirūpinti finansinę pagalbą, statant fizinį barjerą. Anksčiau požiūris į sienas, į tuos fizinius barjerus Europos Sąjungos gana skeptiškas buvo, jis buvo nefinansuojamas. Ar dabar Europos politikai keičia šitą požiūrį ir kaip į tai žiūri Europos komisija? Na, pradėčiau nuo to, kad Europos komisija Lietuvai skyrė 36,6 milijono eurų kovai būtent su hybridinė ataka. Ir, na taip, nėra tokios programos finansuoti sienos statybų, tačiau, na, ženkli suma skirta Lietuvai gali būti panaudota sienos apsaugai, reikalingai technikai pirkti. Taip pat komisija reagavo labai greitai ir pavaldžios institucijos, tokios kaip Frontex, labai greitai įgyvendino, sakykime, tuos prašymus, kuriuos Lietuvos vidaus reikalų ministrė pateikė, kad padėti apsaugoti sieną. Diskusija dėl, sakykime, vadinamo naujo migracijos pakto, jį tik prasidėjo, akivaizdu, kad, na, keičiantis situacijai, greičiausiai ji, na, bent jau, na, pagreitės ir mes tikimės, kad Slovenija, pirmininkaujant Europos Sąjungoje, spartins tą diskusiją, nes komisija jau yra pristačiusi pagrindinės gairės ir būtent juose yra nurodoma, kad, na, esminis iš tiesų skirtumas turėtų būti vis dėlto atskirimas ir reagavimas į skirtingas, sakykime, migracijos krizės, nes šiuo metu mes ir patys stebime situaciją Afganistane, kur, manau, Europos Sąjunga ir kiekviena šalis narėjai mūsų yra garbės reikalas padėti Afganistano piliečiams, kurie savo laiku padėjo mūsų kariams ir juos saugiai išgabenti iš Afganistano. Ir tuo pat metu mes matome hibridinę ataką ne tik prieš Lietuvą, prieš Latviją, Lenkiją, nuolatinį, sakykime taip, bandymą nelegaliai patekti į šalis narės, nelegaliai patekti į Šengeno zoną. Ir čia labai svarbu, netgi ir dėl tų pačių migrantų, nelegaliai kertančių sieną, pasirūpinant jų saugumu, kad, na, jie būtų nukreipti į sienos perėjimo punktus, kur, na, be jokios abejonės būtų atliktos visos reikalingos procedūros. Pone Rinkevičiau, tai vis dėlto jūs esate žmogus, kuris gana ilgą laiką stebėjote ir turbūt ir dabar, žinote, ne tik tai oficialią politiką užsienio reikalų, bet ir, sakykime, Europos Sąjungos, bet ir užkulisinę politiką. Ir kai prasidėjo migrantų vajus Europos Sąjungoje, čia galbūt siekė tai ir 2015 metus, kuomet ten pagarsėjo ir vidaus reikalų ministras Italijos Salvinis, kai neįleido migrantų ir laikė juos uoste. Na, žodžiu, to triukšmo buvo pakankamai. Vieni palaikė, kiti nepalaikė Europos Sąjungos šalis migrantų įsileidimą. Bet tada tokio bendro vieningos pozicijos, net ir Lietuva dėl kvotų, taip jau galvojo, kaip čia, kiek čia tų įsileisti migrantų. Ar dabar ta pozicija Europos Sąjungos politikų, kai atsirado hibridinės grėsmės, keičiasi kažkaip kardinaliai, ar vis dėlto yra dar abejojančių, kad galbūt palikime? Ir Vokietijos kokia pozicija šiuo atveju? Na, vėlgi pasirūtus, kadangi instrumentalizuojami tie migrantai, sakysim, ir jais naudojamasi, jie išnaudojami yra vykdant kitų šalių kažkokius tai policinius interesus įgyvendinant, tai čia mato daugiau žmonių, gal net ir visi jau dabar mato, kaip tai vyksta. Ir todėl supratimo tikrai daugėja, kad reikia griežčiau elgtis. Tai nereiškia, kad reikia pažeidę žmogaus teises. Tai čia labai svarbu tą pabrėžti. Ir beje, ir mes esam nekartą pasakę ir viešai deklaravę, kad tie įstatymų pakeitimai, kurie yra priimti, jie mažina biurokratiją, sakysim, trumpina tą procesą, tačiau nesąskaita kokybės. Jie žmonės turi teisę į teisinį procesą su visa pagarba, turi teisę taip pat į minimales kažkokias tai, na, garantijas būtinės ir kitas, kas priklauso pagal žmogaus orumo, sakysim, užtikrinimą ir kitas jų teises. Visa tai yra, tačiau, na, mes negalim leisti chaoso. Mes negalime leisti to, kad masiškai atvežami dirbtinai migrantai prie sienos ir vos nestumiami fiziškai, sukuriant problemą dar didesnį ir jiems patiems, nes jie yra suklaidinti akivaizdžiai.
Na ir mums, aišku, yra iššūkis. Mums tai aš turiu meni visą Europos Sąjungą. Tai šitas supratimas tikrai didėja. Todėl aš nežinau, kaip keisis nuomonė, nes iš tikrųjų anksčiau, pavyzdžiui, nebuvo didelio entuziazmo finansuoti sienos statymą, ar ne? Na, aš manau, kad gal pasikeista nuomonė, nes tai nėra statymas užsitveriant nuo pasaulio. Mes kalbam apie legalius migravimus kelius. Yra 300 milijonų migrantų pasaulyje. Migracija yra žmogaus teisė ir tai yra teisė tais būdais nevyksta. Net verslas ir norėtų tos migracijos, nes trūksta darbo jėgos. Čia atskira kalba. Mes kalbam apie įstatymų pažeidimus. Kalbam apie va, tai, kas vyksta hybridinė kaip ataka. Ir čia visi turim sukrusti, iš tikrųjų visi Europos Sąjungoje suprasti, kad mes, jeigu neužtikrinsim didesnio sienos saugumo, įskaitant ir fizinį, ne tik tai techniniam priemonėm. Jeigu mes nesuefektyvinsim gražinimo politikos neteistų migrantų, tai mes turėsim dar didesnę problemą ateityje. Taip kad į tai ir bus, manau, atkreipimas dėmesys, kalbant apie naują migracijos paktą, sakykime, Europos Sąjungos. Ir manau, kad ir mes taip pat pateiksim detalesnius pasiūlymus po diskusijų vyriausybės Europos Sąjungos komitete Veske. Ir tie, manau, vidaus reikalų ministerija detalizuos tą savo matymą. Ir su kolegom taip pat tarsimės, ir kadangi jūs klausėte apie tą neformalų požiūrį, tai man toks supratimas, kad tas supratimas didėja. Ir sakau, ir manau, kad mes rasim kažkokį tai bendrą sprendimą, kuris bus efektyvesnis, negu buvo iki šiol. Pone Sinkevičiau, jūs buvote Lietuvoje prieš tapdamas eurokomisaru ekonomikos ministras ir greičiausiai turėjote daug pokalbių su verslu. Verslas na, visą laiką neslepia, kad jie norėtų daugiau įsivežti specialistų, žmonių, kurie galėtų dirbti įvairius darbus, būtent migrantai. Ar nebus taip, kad vis dėlto verslas Europos Sąjungoje padarys tam tikrą spaudimą, kad ta migracijos politika na, nebūtų tokia jau labai smarkiai sugriežtinta? Ne. Tai na, mes privalome atskirti, pasižiūrėkime, kas iš tiesų vyksta, tie vaizdai, kuriuos matome prie Lietuvos Baltarusijos sienos. Tai, na, tai yra pirmiausia žmonių išnaudojimas, atgabenant žmonės, juos išnaudojant. Ir toks kelias yra na, tikrai nepriimtinas ir aš manau, čia jokių būdų net na, nėra diskusijos. Tai nėra kelias, kuris na, užtikrintų orę emigraciją, galimybę, galbūt, sakykime, žmogui persikelti, dirbti, kurti galimybes. Šiuo atveju yra na, tiesiog grubiuoju būdu naudojamasi žmonėmis ir aš manau, kad čia na, privalu atskirti, nes tai yra galų gale na, nusikaltimai vykdomi ir aš manyčiau, kad na, čia net nėra kalbos apie tai ir apie kažkokį verslo spaudimą. Pirmiausia, turbūt esminė problema vis dėlto, jeigu jau kalbėti apie legalią imigraciją į Europos Sąjungą, tai na, mechanizmai yra veikiantis ir veikiantis pakankamai neblogai ir mes tą matome daugelį šalių narių. Taip pat ir Lietuvoje. Labai svarbu, be jokios abejonės, kad žmogaus teisės galų gale ir tie žmonės atvykę, kai na, jie įsidarbina įmonėse, jiems būtų užtikrintos, be jokios abejonės, visos teisės. Dabar kalbant apie nelegalią migraciją, tai jokių būdų nėra kelias. Ir tai yra pirmiausia taip pat ir grėsmė tiem patiems žmonėm, nes na, pasižiūrėkime tame kelyje, su kiek daug grėsmių jie susiduria. Ir dėl to Europos komisija, Europos Sąjunga nuolat pabrėžia, kad na, privalu yra kreipti žmonės į sienų kirtimo punktus, kur jiem yra galimybė suteikti reikalingą informaciją, ar jie turi galimybę atvykti į Europos Sąjungą ar ne. Toks kelias, koks yra dabar, tai tikrai jokių būdų nėra sprendimas nei verslui, nėra sprendimas nei mūsų savivaldybėm, kurios pirmosios susidūrė turbūt su tuo spaudimu, nei galų gale valstybei ir čia net negali būti pasvarstymų ir aš tikrai niekur nesugirdėjęs tokių pasvarstymų. Dėkui komisarui ir pone Linkevičiui, labai trumpai, paskutinis klausimas čia Lukašenka šiandien gazdina, kad jisai afganų pabėgėlius visus čia priims ir vėl turbūt darys tą, ką darė. Ką jūs galvojate apie tai, ko čia grėsia? Dar mažai susikaupusių tų migrantų, kuriuos jūs prikvietėte iš Irako, nes ten irgi žinom, kad dėlė koncentracija yra pasienio miestuose, jau čia pasikeičia veidas ir aš nežinau, ar žmonės tikrai visi patenkinti tuo. Ir šiaip visi matom, kad jisai siūlo praktiškai tokį pilną paslaugų paketą. Išduoda vizas turistams, suteikia viešbutį Minske,
po to jos paverčia, konvertuoja į migrantus, slapta nuveža prie sienos, parodo, kaip jie kirsti. Na ir ką sakyti, žmonės vis tiek jie dalinasi tą informaciją ir kai jie tampa tokiais ir įkaitais tam tikrą prasme ir negali niekur toliau važiuoti, tai čia matyta žinia nelabai skatinanti tęsti tą pačią praktiką su afganistaniečiais. Bet čia žinoma, jo pareiškimai, čia jo atsakomybė. Dėkui. Virginijus Sinkevičius ir Linas Linkevičius šiandien buvo dienos temos svečiai. Ačiū tiems, kas žiūrėjo. Toliau Panorama. Rytoj kino centre Skalvija žymaus Honkongo kino režisieriaus Wong Kar-wajaus restauruotų filmų retrospektyva. Kol kino juostos buvo atnaujinamos, jų negalima buvo rodyti viešai, todėl režisieriaus filmai didžiuosius šalies ekranus grįžta kone po dešimtmečio. Vieno žinomiausių Honkongo naujosios bangos kino režisierių Wong Kar-wajaus filmas Meilės laukimas laikomas vienu iš azijietiško kino šedevrų. 20-ieji metai buvo Meilės laukimo 20-metis ir pats režisierius Wong Kar-wajaus ruošėsi šiai datai ir padarė tokį didžiulį projektą savo visų filmų restauraciją. Ir su mintimi, kad kai darbai bus pabaigti, šie filmai jie iškeliaus į tokį kaip pasaulinės gastrolės. Ir rytoj šios gastrolės persikelia į Lietuvą. Kino centro Skalvija rengiamoje režisieriaus kino filmų retrospektyvoje bus galima išvysti didžiąją dalį – 5 iš 7 restauruotų jo filmų. Visi šie filmai, iš tikrųjų žiūrint, tarpusavį yra susiję. Jie yra vienas kito atgarsiai, tokie ateidėjimai. Jis labai žaidžia su laiku ir pačiuose filmuose, ir tarp filmų. Dėl to, man atrodo, yra labai įdomu pasižiūrėti ne vieną, o kelis ir pabandyti pamatyti na, vis kitokias jo personažų versijas ir vis kitokį laiką. Kol kino juostos buvo restauruojamos, uždrausta jas rodyti viešai, todėl režisierius į mūsų šalies kino ekranus grįžta kone po dešimtmečio. Anot Eglės Maceinaitės, Wong Kar-wajaus braižą nusako šie žodžiai – naktinis miestas, nepriekaištingai parinkta muzika, kur susiduria populiariosios ir klasikinės muzikos garsai, šoliuojantis laikas ir nepasotinamas ilgesys. Jis yra estetas Wong Kar-wajaus. Jis, man atrodo, eina mažiau per psichologiją, bet labiau per vizualumą, per rūbus, objektus, būtus, koridorius. Jo filmuose yra labai daug tokių ankštų kažkokių vietų. Visur jisai tos užspaudžia savo personažus ir iš to labai galiu pamatyti, kokie yra vieniši, kokie yra išalkę tos meilės, kažkokio artumo, bendrystės. Ir tai nuolatinis yra atsikartojimas jo filmuose. Viena didžiausių Wong Kar-wajaus stiprybių taip pat laikoma tai, kad jis nevystė stereotipinio rytų, kaip egzotiško krašto įvaizdžio. Nedidelė jo filmografija apėmė įvairius žanrus – ir melodramą, ir mokslinę fantastiką, ir trilerį. Wong Kar-wajaus filmų retrospektyva vyks visą šią savaitę Vilniuje. Vienas seansų rengiamas ir Kaune. Bažnytinio paveldo muziejus tęsia vienuolijų istorijos temą ir naujojoje parodoje pristato pamokslininkų, dar vadinamų dominikonais ordiną, bei plačiau supažindina su Lietuvai svarbiais dviem šventaisiais – šventuoju Dominiku ir šventuoju Hiacintu. Brolių dominikonų, šventųjų Hiacinto ir Dominyko istorija skaičiuoja jau 80 metus. Šventasis Dominykas – pamokslininkų, dar vadinamų dominikonais, ordino įkūrėjas. Ir Lietuvoje šventasis Dominykas yra dažnai vaizduojamas su pirmuoju Lenkų dominikonu, šventuoju Hiacintu, kuris, pasak jau vėlesnės legendos, pats buvo atvykęs į Lietuvą ir vėliau, jau 17 amžiuje, išpopuliarėjus tai legendai, kad jis lankėsi Lietuvoje, buvo netgi paskelbtas vienu iš Lietuvos globėjų. Pagal legendą, dominikonų misijų Lietuvoje pradžia 13 amžiuje ir siejama su šio šventojo apsilankimu šalyje. Ir nors vėliau istorikai legendą paneigė, abu šventieji su Lietuva siejami netiesiogiai per savo mokinius. Yra žinoma, kad šventojo Hiacinto bendražygis, dirbęs kartu su juo Prūsijoje, vyskupas Kulmo vyskupas dominikonas Heidenreichas, vainikavo Mindaugą Lietuvos karaliumi, o tais pačiais metais, 1253-aisiais, vienas iš Hiacinto mokinių, palaimintasis Vitas, buvo paskirtas pietų Lietuvos vyskupu.
Vienas vertingiausių bažnytinio paveldo muziejuje pristatomų eksponatų – šis paveikslas iš Anykščių rajono – Traupio bažnyčios. Paveikslę matyti viena dažniausių abiejų šventųjų vaizdavimo tradicijų Lietuvoje, kai jie kartu kelia švenčiausiosios mergelės Marijos skulptūrėlę. Paroda suskirstyta į šešias erdves, kurių kiekviena perteikia skirtingas šių šventųjų vaizdavimo tradicijas. Pirmieji šventojo Dominyko atvaizdai, laikantis šventojo valios, pasirodė praėjus 14 metų nuo jo mirties. Daug dėmesio išvaizdai neskyrė, tačiau šventąjį galima atpažinti iš kelių atributų. Pavyzdžiui, šventasis Dominykas dažniausiai yra vaizduojamas su šunimi nešantį deglą, nes jo mama, palaimintoji Jona, besilaukdama kūdikio, susapnavo, kad pagimdo šuniuką, kuris neša deglą aplink visą pasaulį ir jį uždega, ir tai tapo simboliu, kad jo sūnus užaugęs taps garsiu pamokslininku, kuris neš Dievo šviesą žmonėms. Šventasis Jacintas dažniausiai vaizduojamas su monstrancija ir mergelės Marijos skulptūra rankose. 15 amžiuje tapo įprasta šventąjį Dominyką Lietuvoje sieti su rožinio malda ir vaizduoti jį gaunantį rožinį iš švenčiausiosios mergelės Marijos. Vis dėlto manoma, kad ši legenda atsirado per klaidą. Vienas dominikonas, Alanas de Rupė, sumaišė šventąjį Dominyką su bendravardžiu Šventu Dominiku iš Prūsijos, kuris ir pasiūlė maldas panašias į rožinį. Tačiau rožinio brolijos buvo labai populiarios visame pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje. Ir būtent per jas buvo, galima sakyti, išlaikytas pamaldumas šventajam Dominykui. 19 amžiuje Rusijos ir Prūsijos imperijų valdžių sprendimu uždarius visus dominikonų vienuolynus Lietuvoje. Kaip dar keitėsi šventojo Dominyko ir šventojo Jacinto vaizdavimo tradicija per 800 metus, bažnytinio paveldo muziejuje atspindi eksponatai surinkti iš 14 šalies parapijų, muziejų, bibliotekų ir privačių kolekcijų. Pripratę mokytis namuose, po ilgo laiko grįžę į klases, vaikai gali susidurti su daugeliu iššūkių. Psichologė Romalda Stasionienė sako, kad kiekvieną karantino atneštą išbandymą galima paversti naudinga patirtimi. Kaip padėti vaikams grįžti į mokyklą LRT LT naujienų portale? Panoramą tęsia sporto naujienos Marius Andrijauskas. Labas vakaras. Kauno Žalgirio klubo direktorius tiki, kad paskutinis komandos naujokas Emanuelis Mudiejai neparodė dar visų savo sugebėjimų NBA lygoje. Paulius Motiejūnas vilisi, kad pagrindiniu žaidėju tapsintis krepšininkas atsiskleis Europoje. Klubo vadovų žavi ne tik Mudiejai charakterio savybės, bet ir tai, kad krepšininkas jaučia malonumą į žaidimą įtraukdamas kitus komandos narius. Su Žalgirio treneriui Martinui Šileriui pažįstamu žaidėjų kauniečiai užbaigė ateinančio sezono dėlionę. Kauno Žalgirio klubas ištiksėjus paskutiniai pirmadienio pabaigą skelbinčiai minutai pranešė apie baigtą komandos komplektaciją. Lietuvos čempionai gretas rikiuoti užbaigė sudarydami metų sutartį su NBA patirties turinčiu Emanueliu Mudiejai. Profesionalo karjerą krepšininkas pradėjo Kinijoje. 2015 metais NBA naujokų biržoje Mudiejai aukštų 7-uoju šaukimu pasirinko Denverio Nuggets klubas. Iš Kongo Demokratinės Respublikos kilęs gynėjas elitinėje pasaulio lygoje praleido 5 sezonus. Benagits taip pat atstovavo New Yorko Knicks ir Utah Jazz ekipoms, tačiau praėjusiame sezone nesužaidė ne vienerių rungtynių. Panašu, kad charakterio savybės tikrai yra geros ir kiek teko bendrauti ir kiek rinkom informacijos, tai neturėtų būti charakterio savybės. Vėl, čia yra dažnai tie pasiteisinimai, kodėl jis tvirtino, kodėl neįsitvirtino, tai priklauso ir nuo to, kokioj komandoj buvo. Ir kokių buvo pašauktas, tai jis tikrai gavo labai aukštą šaukimą ir galbūt per aukštą. Dėl to tie lūkesčiai komandų buvo kiti. Tai mes tikimės, kad tikrai jis turi daug to talento, kuris yra neatskleistas ir pasiruošęs dirbti, kad jį atskleisti. Jutoje rungtyniaujantį Mudiejai matė dabartinį Žalgirio strategas Martinas Šileris. Austras tuo metu darbavosi dukterinėje NBA klubo Salt Lake City Stars komandoje. Tiek Šileris, tiek Žalgirio direktorius Paulius Motiejūnas tarp sezonių viešėjo NBA vasaros lygoje, kurioje stebėjo ekipą galinčių sustiprinti žaidėjus, bet Mudiejai buvo pirmasis pasirinkimas. Ta rinka buvo labai sudėtinga, nes vėl dauguma ima, kas to žaidėjus, kurie jau žaidė Europoje ir prisitaikė prie Europos. O mes, kadangi su Šileriu supratom, kad einam į riziką ir prisiemam tą riziką įdami į žaidėjus iš NBA, tai pagrindinės savybės, aišku, buvo tikros kūnės ir tai, kad jis yra ganėtinai aukštas iš žaidėjas. O krepšinio aikštelėje, tai ką ir matėm Las Vegase, kai jį žiūrėjom gyvai, tai jis yra pradžioj žaidėjas, kuris žiūri, kaip įtraukti komandos draugus, tai yra kaip papasuoti
kamuolį ir atlikti kažkokį rezultatyvų perdavimą. Tai mums ta savybė labai tiko ir patiko, nes vis tiek manom, kad jisai bus pagrindinis komandos įžaidėjas. Ir žaidėjo funkcija, ypač žiūrint į amerikiečius, dažnai būna ta, kad jisai nori pats taškus daryti. O mes matėm, kad žaidėjas irgi jaučia malonumą įtraukdamas kitus komandos narius. Tai tas labai man patiko. Vasaros lygoje Emanuelis Mudija gynė Portlando Trail Blazers garbę. Krepšininkas vidutiniškai per rungtynes rinko po 10 taškų ir atliko po 7 rezultatyvius perdavimus. Žaidėjas jau atvyko į Kauną. Po medicininės apžiūros jis galės prisijungti prie Žalgirio komandos treniruočių. Nidoje oficialiai prasidėjo Platu 25 jachtų pasaulio čempionatas. Vėjuoti orai pirmąją varžybų dieną buvo palankus Lietuvos įgulai. Beveik 40 komandų iš skirtingų šalių startavo Platu 25 jachtų klasės pasaulio čempionate. Tai svarbus įvykis Lietuvos buriavimo istorijoje, tokios pirmenybės šalyje vyksta pirmą kartą. Stipriausiai Lietuvos buriuotojai vilėsi, kad čempionatas atvers ir daugiau galimybių priimti tokio lygio renginius. Varžybų atidarimo dieną sveikinimų nepriklausomybės dienos proga sulaukė visos Ukrainos komandos. Po pirmosios lenktynių dienos tarp lyderių žengė kapitono Raimundo Šiugždinio vadovaujama White Whale komanda. Iš tikrųjų, trys plaukimai per ganėtinai stiprų vėją. Distancija buvo arti kranto, tai vėjas labai sukinėjosi. Tačiau kažkaip tai sekėsi su startais ir visada kovėmės su stipriausiais, o ir nebuvom įsivėlę į tas tokias masinės kautynės. Tai vat, manau, kad šitoje vietoje mums pasisekė. Dabartiniai planetos čempionai italo Francesco Laneros vadovaujamo komanda rikiuojasi trečia. Rytoj žadama dar daugiau vėjo ir dar įspūdingesnių vaizdų, pradės aiškėti lyderiai. Pasaulio Platu 25 jachtų klasės čempionatas Nidoje tęsis iki rugpjūčio 28 dienos. O Maskvoje baigėsi pirmasis pasaulio paplūdimio futbolo čempionato etapas, kol kas aiškios dvi ketvirtfinalio poros – Rusija ir Ispanija, Tahitis ir Japonija. Po daugkartinės planetos čempionės Brazilijos ir Baltarusijos ekipų susitikimo C grupėje paaiškės visos atkrintamųjų varžybų poros. Šios grupės laimėtojo tapo Europos vicečempionė Šveicarija. Šveicarai 15 įvarčių dvikovoje 8-7 palaužė Salvadoro futbolininkus. Staigmena užfiksuota D grupėje, kurioje titulo gynusi Portugalija 6-7 nusileido Urugvajaus ekipai. Ši užsitikrino vietą kitame etape. Portugalai pergalę pradėjo turnyrą, bet antrajame ture pralaimėjo Afrikos čempionams iš Senegalo ir traukėsi iš varžybų. Grupės laimėtojai senegaliečiai paskutiniajame ture 2-3 nusileido varžovams iš Omano. Rytoj čempionate poilsio diena. Varžybas komandos pratęs ketvirtadienį. Čempionatą transliuoja portalas LRT LT, lemiamos kovos ir per LRT Plus kanalą. Jau artimiausią naktį Lietuvos paralimpiečių startai šalies golbolo rinktinė stoja į kovą su brazilais. Tiek apie sportą dabar. Gero vakaro su LRT. Labas vakaras. Lietuva šiandien buvo tarp kelių debesų masyvų, dėl to sustiprėjo vėjas. Vienas jų labai arti. Debesys kliūdė pietrytinius rajonus, bet lietaus taip ir neatnešė. Visa drėgmė šiandien teko Baltarusijai. Kitas debesų masyvas dar tolokai ties Skandinaviją. Mus jis turėtų pasiekti rytoj ir pamažu įstum saulėtus orus. Tačiau šiąnakt šie debesys mūsų dar nepasieks. Bus nepastoviai debesuota ir nelis, kai kur formuosis vietinio pobūdžio rūkai. Dar viena vėsi naktis, šį kartą labiausiai atvės apie Alytų ir Varėną, plus 4-6, Vilniuje bei Kaune 5-7 laipsniai. Panašiai vėsų bus ir šiaurės Lietuvoje, pajūrė naktį iki plus 9. Rytoj dieną lietus Lietuvą padalins į dvi dalis. Vakarinėje pusėje šlapia, pietryčiuose debesuotumas palaipsniui didės, bet lietus rytoj taip ir neatkeliaus. Pažiūrėkime detaliau. Pajūrį lietus pasieks iki pietų, vakarų Lietuvą į dienojus. Čia lis didesnė dienos dalį, pasitaikys smarkaus lietaus, jis galimas ir Klaipėdoje bei apie Palangą, maža to vėjas gūsingas. Prie jūros iki 15-20 metrų per sekundę. Kitur vakaruose taip pat vėjuota, šilumos tarp 15-18, apie Tauragę porą laipsnių šilčiau. Lietuvos šiaurėje neaukstysis, popiečio valandomis pradės lyti Šiauliuose. Vakarop lietus pasieks Panevėžį. Utenos apylinkėse diena išliks sausa. Vėjas stipresnis už vidutinį, šilumos nedaug, plus 15-18, Utenoje iki 19.
Kauno ir Vilniaus lietus rytoj taip ir nepasieks, nelis ir pietų Lietuvoje, tad tik debesų visur daugės. Pus juntamas vėjas, bet dar palyginti šilta. Visame regione vidurdienį termometrai rodys 18-20 laipsnių šilumos. Ketvirtadienio naktį gausiau palis vakarinėje Lietuvos pusėje. Juntamai šiltesnė naktis, nors ir išliks vėjuota. Ketvirtadienio diena bene vėsiausia, bus 14-19. Saulės nedaug, tarpai su lietumi nemažoje Lietuvos dalyje. Vėlgi mažiau lis rytų Lietuvoje. Daug kur palis ir penktadienį, bet šiek tiek atšils. Toliau pažiūrėkime, kas rytoj prognozuojama Europos sostinėse. Lietinga diena visur iš šiaurę nuo Lietuvos. Lis Rygoje ir Stokholme, gausius lietus prognozuojami Helsinkėje ir Taline. Čia dar labiau vėsta, rytoj jau tik tai 13 laipsnių. Centrinėje ir vakarų Europoje priešingai sausa. Berlyne 22, Londone 20, o šilčiausiai iš sostinių, kas tikrai retai pasitaiko, Dubline plus 23 laipsniai. Paryžiuje saulė ir 24 šilumos, Madride vis dar griaudės perkūnijos, ten 31. Lisabonoje ir Barcelonoje po 28 laipsnius. Romoje giedra 29, Venecijoje 24 pliuso, saulėta ir Vienoje Budapešte bei Bukarešte. Didžiausia vasaros šiluma susikaupusi pietinėje Europos pusėje. Palerme ir Atėnuose po 35 karščio. Apie orus tiek, gero vakaro. Rugpjūčio 26-29 dienomis tarptautinis pučiamųjų muzikos festivalis Amber